Sveiki, sveiki, aš ir vėl sveikinuosi iš Linksmo Lagaminų švenčių studijos. O šiandienos tema man yra ypač artima, nes kalbėsime apie tai, kad motinystė įkvėpė. Kalbinsiu mamas, kurios susilaukusios vaikų, pakeitė profesijas, įkūrė verslus ir taip aš negučiuosime su mažaisiais. Mamas, kodėl šeimoje atsiradus vaikelį viskas apsiverčia aukštyn kojomis, o iki neštumo buvęs darbas tampa visiškai nebemylas. Net pati žinau keletą atvejų, kai finansininkė pradėjo mėgsti, o pardavėja tapo dizainerė. Tad kviečiu pasižiūrėti rubriką Mamos kalba. Matau, kad tikrai pasikeičia, stebiu ir nėščiąsias, ir jų moteris, kurios pagimdžiusios, ir tikrai matau tos pokyčius, didelį norą pas moteris imtis, veikti, daryti. Aš galvoju, kad čia tikrai susiję su tuo, kad pagaliau tau už nugaros nestovi tavo tėvai, mokytojai, pažymėjai, egzaminai, paskui ten universitetai ir visas tas toks intensyvus tuk laikas, kada tu tiesiog negali atsisėsti ramiai ir pagalvoti, o aš, apie ką mano galva galvoja, ką aš gyvenu ir ko norėčiau gyventi. Tai motinystė yra, manau, kad nors motinystės atostogos, tas žodis yra nelabai atostogos, bet ta prasme, aš manyčiau, kad tikrai čia yra toks geras stop ženklas, toks realus, kai tu galvoji, aha, tu pusę metų turi tokių laisvesnių, tai gal dabar jau apie save pagalvosiu ir pagalvoji. Motinystė tai yra tikrai labai geras startas. Jeigu tave, aš galvočiau taip, jeigu tave stipriai įtakoja kažkieno pasakymas ir tu labai stipriai suabejoji, tai galbūt tau reikėtų dar kitur kreipti dėmesį ir save pastiprinti. Kodėl tavo abejonės, kokiu tau savybių trūksta, kad tu galėtum jaustis laisvai ir galvoti savo galvą. Tai kai čia susitvarkysi, tada startai nebus baisus. Aš auginu 3 vaikus ir su viduriniuoju pradėjau savo veiklą, kurią tiesiu iki šiol, tai jau 10 metus, tai tuo labai džiaugiuosi. Taip pat turėjau ir minčių ir idėjų, kurias beveik realizavau, bet ne iki galo. Ir aš labai džiaugiuosi, kad aš jų nepradėjau, nes viso proceso metu realiai tu matai, kad čia stringa, čia nenori, čia per prievartą ir gaunasi tokie kaip ir stabdžiai. Iš vienos pusės tu galvoji, aš nugalėsiu juos, aš įveiksiu, aš stipri, aš padarysiu, bet realiai, kai tau jų vienas po kito, turėtum pagalvoti, gal čia vis dėlto ne tai. Ir aš dabar matau tikrai, kad ten buvo ne mano, man net negaila tų pinigų, kuriuos aš ten sudėjau. Aš tiesiog džiaugiuosi, kad aš netėjau iki tolesnio taško, kur dar daugiau problemų būna baigiant verslus, tarkim. Su viduriniuoju savo sūnumi pradėjau veiklą, kurioje iki šiol labai džiaugiuosi ir jau 10 metų leidžiu neštumo kalendorių. Tai yra nemokamas atmintinių leidinys mamoms, nėščiosioms, platinamas nemokamai. Ir pagrindinė mano idėja, kurią pavyko įgyvendinti su šiuo verslu, tai yra ne tik mamoms patarimai įvairių sričių, psichologiniai, emociniai, organizmo pokyčiai, bet iš esmės man patinka, kad aš turiu laisvę leisti leidinį nepriklausydama ir neįgyvendinama jokios konkrečios vienos ideologijos. Tai yra mano pagrindinė vizija tokia ir yra, kad mama, moteris, kiekviena gali būti stipri ir pasitikėti savim ir sprendimus priimti pati. Jinai pati gali pasirinkti, kas jai yra teisinga. Valstybė mums dovanoja gan ilgas ir galima sakyti dosnes motinystės atostogos. Bet aš šioje vietoje pasigendu valstybės pozicijos ir tokio geronoriškumo padedant startuose. Mamų grupė yra labai didelė ir galinga, iš tiesų galinga, nes su tokiais norais, kokiais jos nori veikti ir startuoti, daryti, tai jūs paieškokit tokių startuolių, kurie turi jau ir patirties, ir išminties, ir išsilavinimą, ir didžiulį norą. Tai aš galvoju, kad čia valstybinė politika turėtų būti sukurti kažkokius įrankius, kurie būtų prieinami visoms mamoms. Ne tik jaunoms iki 20 ar iki 25, ne tik jauniems, ne tik startupams, kažkokiems amžių apribojimams, apskritai žmonėms, kurie yra čia ir dabar. Ir aš galvoju, kad čia tikrai turėtų su gera kompanija susėsti ir sugalvoti tokius įrankius, kad mamos eitų drąsiai, darytų ir būtų lyderės, būtų stiprios, būtų sprendimus priimančios moterys. Dar prieš gimdymą, prieš porą metų įkūrėm su vyru savo įmonėlę, puošėm sienas, dekoravom. Atėjus vaikeliui,
Tai be abejo pasikeitė. Pasikeitė asortimentas, pasikeitė pati produkcija ir nuomonė apie tai. Nes vaikai vis tiek yra mūsų didžiausiai įkvėpėjai. Tai padeda sukurti nuostabius dalykus ir padeda suprasti, ko jiems reikia, kokio atspalvio, kokio formų, kokie daiktai tai turi būti. Tai, manau, tai buvo ir toks pasikeitimas mūsų versle. Mūsų įmonėj, dėko detalės, kas pasikeitė gimus vaikelį, tai atsirado nauja kolekcija ir ne viena. Tai nuostabus žemėlapiai per visą sieną, mažas paveikslėlės, tai gali būti fototapetai, paveikslai, kamštiniai žemėlapiai, kur kartu su šeima, su vaikais galima smeigti smeigtukus ir žymėti, kur nukeliavai, mokintis šalis. Verslo pradžioj mamoms tikrai trūksta informacijos. Nors ir atrodo, kad jos yra tikrai daug, tačiau toje gausoje mes pasimetam, nes vienur parašyta daryti taip, kitur kitaip. Kalbant konkrečiai apie mūsų įmonę, mūsų verslą, tai buvo taip, kad sužinojom informaciją apie paramą, kai mums buvo jau 30, o paramą galima buvo gauti tik iki 29 metų. Kilo tokių minčių, kad kaip ir ta parama yra, kad tu ir gali gauti, bet jau kaip ir negali. Ir tiesiog pasidaro liūdna, kad tai nėra prieinama kiekvienam, kad negali kiekvienas žmogus tiesiog ateiti ir sužinoti daugiau informacijos apie tai, gauti palaikymą. Man pradėjus savo verslą, aišku, labiausiai trūko žinių ir patirties toje srityje, nes man atrodė, kad viskas yra labai paprasta, kad aš nusiperku audinį, pasidarau eskizą ir viskas nuvežu į siuvyklą, kažkas pasiūna ir viskas tuo ir baigėsi, bet dėja, visas kelias yra labai sunkus ir neužtenka tik tai nupiešti eskizą, nupirkti audinį ir nuvežti susiūti. Visas tas kelias yra sunkus, dėl to pradžioje aš dariau labai labai daug klaidų. Aišku, tos klaidos ir padėjo man išmokti, gavau daug žinių, daug patirties ir dabar, kaip sakyt, jau viskas, kaip sakyt, yra gerai, tik tai taip, norint pradėti kažką, reikia labai įsigilinti, pasidomėti, nes aš pradėjau spontaniškai viską daryti, dėl to pradžioj buvo daug tų lepsusų tokių ir nesusipratimų. Nes kiekvieną verslą pradėti tikrai nėra lengva, dėl to geriausia pradžioj yra labai viską išsiaiškinti, pasidomėti, kaip, kas, kur ir tada jau susidėlioti visus taškus ir pradėti savo kūrybą, verslą. Dėl to, vat, gimus vaikeliui, aš pradėjau mąstyti, galvoti, kad visgi aš turiu daryti tai, ką aš noriu, ką aš mėgstu ir dirbti savo mėgiamą darbą. Dėl to visiškai pradėti nuo nulio, negaliu sakyti, kad nebuvo baisu, tai yra visada rizika, bet vis tiek aš kažkaip vat, savyje viską užgniaužiau ir galvojau, kaip bus, tai bus, bet aš turiu daryti tai, kas man patinka ir aš dabar esu labai laiminga. Dėl to tai, ką aš dabar darau, man yra labai gerai, aš jaučiuosi, galbūt aš nesakau, kad ten įmanoma kažkaip tai labai daug uždirbti, pasiekti kažkokias ten karjeros galimybės ar kažką, bet aš dirbu mėgiamą darbą, aš jį darau su malonumu ir vaikai man nėra netgi kliūtis dabar, jie kaip tik man padeda ir modelis pabūna ir iš tikrųjų aš tik už tai, kad jeigu yra noras, jeigu turi mama, moteris savo kažkokią sritį, kažkokį užsiėmimą ar kažkokią neįgyvendintą svajonę, ką jinai nori, tarkim, daryti, tai aš tik tai, jeigu yra galimybės, tik tai už. Aš labai džiaugiuosi, kad BabyVlog tinklaraščio dėka pažinau tiek nuostabių, fainų, talentingų ir nebijančių kurti savo verslus mamų. Iš tiesų, motinystė įkvėpė. Ta galiu patvirtinti ir iš savo asmeninės patirties, nes savo teisininkės karjerą iškeičiau į tinklaraščio rašymą.
Visada smagu pasiklausyti, kaip filosofuoja mūsų vaikai. Tad kviečiu pasižiūrėti rubriką Vaikai kalba. Mama dirba ligoninėje ir sportuoja su vaikais. O tėtis taiso visokius telefonus, kompiuterius. Elektrinius prietaisus. Tėtis nori uždirbti pinigų, kad nupirktų man ledų ir žaisliukų. Mano tėtis dirba prieštis, o mano mama dirba ten, kur žmonės ateina ir atsipalaiduoja. Reikia, kad jam būtų daug, daug metų. Aš tai labai taip svajojau būti, bet jok aš persigalvojau ir norėjau būti daktarė. Nebe prezidentė, daktarė. Nu, daktarė ir prezidentė nori būti. Tuo savūdu. Darželį arba bandelį kepėja. Aš užsidirbsiu pinigėlį ir daug, daug visko nusipirksiu. Dėžę tarpą. Daug mokytis, daug skaityti. Nu, kiekvieną dieną nesustoti taip skaityti, rašyti, mokytis. Nu, taip eiti per universitetus kiekvieną dieną, nenustoti ir mokytis. Ir tada, ir tai tiesiog pasako, gerai, būsi prezidentė ir viskas. Štai kokie drąsūs ir šaunus vaikai yra mūsų laidose. Šiandien dėja nebežiūrėsime linksmųjų video, nes yra paskutinė šio sezono laida, tačiau kviečiu visus pasidalinti savo įspūdžiais apie šią laidą, kuri rubrikai labiausiai patiko. O vienam iš pakomentavusių padovanosiu Lapino Puotos įsteigtą prizą mėsų rinkinį. Labai tikiuosi, kad jums patiko ši laida ir mes susitiksime visai netrukus kitame sezone. Iki kitų pasimatymų!